Mylėsiu tave, viešpatie, mano stiprybė. Viešpats yra mano uola, tvirtovė ir išlaisvintojas. Dievas yra mano jėga, juo pasitikėsiu. Jis mano skydas, išgelbėjimo ragas, mano aukštas bokštas. Šaukiuosi viešpatės, kuris vertas gyriaus, ir taip būsiu išgelbėtas iš priešų. Mirties kančios supo mane, bedievių antplūdis gąsdino mane. Pragaro kančios apraizgė mane, manęs laukia mirties pinklės. Sielvarte šaukiausi viešpatės savo Dievo, jis išgirdo savo šventykloje mano balsą, mano šauksmas pasiekė jo ausis. Susviravo, sudrebėjo žemė, kalnų pamatai sujudėjo ir drebėjo, nes viešpats užsirūstino. Iš jo šnervių kilo dūmai, iš burnos veržėsi naikinančios liepsnos, įkaitusio žarijo skraidė. Jis palenkė dangų ir nužengė, tamsa buvo po jo kojomis. Jis sėdėjo ant čerubo ir skrido, vėjo sparnai jį nešė. Jis pasislėpė tamsoje, juodi vandenys ir debesys supo jį. Nuo spindesio priešais jį, pro debesis veržėsi kruša ir degančios žarijos. Viešpats sugriaudė danguose, o aukščiausiasis parodė savo balsą. Jis laidė strėles ir išsklaidė juos, siuntė žaibus į juos ir sunaikino. Iškilo jūros dugnas, atsivėrė žemės pamatai nuo tavo balso, viešpatie, nuo tavo rūstybės. Iš aukštybių jis ištiesė ranką ir paėmė mane, ištraukė iš gausių vandenų. Jis išgelbėjo mane iš galingo priešo, iš tų, kurie manęs nekentė, nes jie buvo stipresni už mane. Jie puolė mane aną pražūtingą dieną, bet mano atrama buvo viešpats. Jis išvedė mane į platybės ir išlaisvino mane, nes jis pamėgo mane. Viešpats atlygino man pagal mano teisumą, jis atmokėjo man pagal mano rankų švarumą. Aš laikiausi viešpaties kelio, neatsitraukiau nuo savo Dievo nusikalsdamas. Jo įsakymai buvo prieš mane ir nuo jo nuostatų aš nesitraukiau. Prieš jį buvau atviras ir saugojaus, kad nenusikalsčiau, todėl man atlygino viešpats pagal mano teisumą, pagal mano rankų švarumą jo akise. Gailestingam tu pasirodai gailestingas, tobulam tobulas, tyram tu pasirodai tyras, o su sukčiumi elgiesi suktai. Tu gelbsti prispaustuosius, bet pažemini išdidžius žvilgsnius. Tu, viešpate, uždegi man žiburį. Viešpats mano Dievas šviečia man tamsoje. Su tavimi galiu pulti priešą, su Dievu peršokti sieną. Dievo kelias tobulas, viešpatie žodis ugnimi valytas, jis yra skydas visiems, kurie juo pasitiki. Kas yra Dievas, jei ne viešpats? Kas yra uola, jei ne mūsų Dievas? Jis apjuosia mane jėga, padaro mano kelią tobulą. Mano kojas jis padaro kaip stirnos, į aukštumas mane iškelia. Mano rankas jis moko kovoti, kad mano rankas sulaužytų plieninį lanką. Tu man davei išgelbėjimo skydą, tavo dešinė palaikė mane, tavo gerumas mane išaukštino. Tu praplatinai kelią mano žingsniams, kad mano kojas nepaslystų. Persekiojau priešus ir pasivijau, nepasukau atgal, kol jų nesunaikinau. Sužeidžiau juos, kad nebegalėjo pasikelti, krito jie man po kojomis. Tu apjuosi mane jėga kovai ir atidavei man juos, kurie sukilo prieš mane. Tu palenki prieš mane mano priešus, kad galėčiau sunaikinti tuos, kurie manęs nekenčia. Jie šaukia, bet niekas nepadėjo, į viešpatį kreipėsi, jis neatsiliepė. Sutripiau juos į žemės dulkes, kaip gatvių purvą sumyniau. Išgelbėjai mane nuo vaidus keliančių žmonių. Man skyriai valdyti pagonis, tautos, kurių nepažinau, tarnaus man. Kai tik išgirs apie mane, jie paklus man, svetimšaliai pasiduos man, svetimšaliai išblykš drebėdami išeis iš savo pilių. Viešpats yra gyvas, palaiminta tebūna mano uola, aukštinamas tebūna mano išgelbėjimo Dievas. Dievas atkeršė už mane ir pajungė man tautas. Jis gelbsti mane iš mano priešų. Tu iškėlei mane aukščiau nei tuos, kurie sukyla prieš mane, ir išlaisvinai nuo žiauraus žmogaus, todėl dėkosiu tau, viešpate. Tarp pagonių giedosiu gyrių tavo vardui. Didelį išgelbėjimą jis suteikė savo karaliui ir parodo gailestingumą savo pateptajam Dovidui ir jo palikuonims per amžius.